prastų varžybų Klaipėdoje buvo svarbu sužaisti geras solidžias varžybas. Man atrodo, mes tai padarėme. Iš kitos pusės reikia suprasti, kad norint išlošti čempionatą, reikia išlošti 4 pergalės, mes turim tik tai 2 ir ar tu praloši 20, ar tu laimi 20, rezultatas tik tai pasikeičia, kaip sakant, tuo vienu skaičiumi. Bet žymiai svarbiau yra žaidėjų reakcija ir jinai buvo aukščiausio lygio. Treneri, po praeitų rungtynių sakė, trūko fiziškumo, šiandien Žalgiris žaidė labai kietai, ar tokį ir norėjot matyti kietą žaidimą? Nu, turbūt. Visą laiką norim žaisti kietai, norim žaisti su fiziniu kontaktu, norim žaisti, kaip sakant, pagal savo taisyklės, pagal kurias mes treniruojamės ir žaidžiam. Šiandien tai pavyko tikrai. Vėlgi turim tai padaryti 4 kartus ir esam ir dabar šiai dienai, kaip sakė, tik tai išsaugojom namų pranašumą. Trener, aš sutiktumėt, kad šį vakarą vienas iš pagrindinių aspektų buvo klaidos, tiek jūsų, kurias išprovokavot varžovų ir kad patys padarėt berods tik taip 5. Būtent, susidėjo viskas į tai, kad kadangi tu atsiduoti save gynyboje, kreipi didžiulę reikšmę detalėm, paskui polime žymiai yra lengviau. Čia, kaip sakant, visą laiką buvo tokia teisybė. Ir jie yra žmonės, aišku, galbūt nežaisime visą laiką su tokiu mažu skaičiumi klaidų, bet dar svarbiau yra jų atsidavimas gynyboje ir žaidimas kaip komanda. Ta prasme, kad kiekvienas žaidėjas ėjo padėti komandos draugui.